Tai labą dienukę. Ką pasilaikė? Gerai, užsilaikė, žinau. Nu, žinokit, va, ką tik parbėgau už džiunglių, va, po praeito epizodo realiai visiškai nieko nenuveikiau. Ir žinot, ką aš sumašiau, aš mąstau, kad čia nėra ko laukt, mum labai reikia gauti bleizų, kad galėtume virt paušinų. O kai galėsim virt paušinus, jau galėsim būti stipresni, jau kai būsim stipresni, galbūt galėsim mušt viderį. Tep, tep, tep. Tai va, aš galvoju, kad dabar mes greit pasiruošim ir varom pabandyti prisikirst bleizų, gal dar rasim tų skeletonų juodų, tai tuos galėsim pridaužti, mažai gausim skolų, nu žodžiu, pasiruošim ir lėkiam. Tai aš galvoju, kad vandens mum gal ir nereikia. Nu gerai, dėl visą piktą aš pasimu aparatūrą vandeniui, bet nemanau, kad mums jo prireiks. Toliau, skydą turim, lovos nereikės, galim pasidėti laikinai. What the fuck, aš da čia turiu dalykų. Nu gerai. Laikinai lovą čia pasidedu. Lanko reikės, šiupėlio turėtų. Nu gerai, šiup. Ne, nu neturėtų reikėti šiupėlio. Kirvuko turėtų irgi nereikėti. Kardas, pikeksas, skydas, komposas. Komposo irgi nelabai reikia, galim palikti. Gerai, reikia gal biskį daugiau maisto, ko pasimti iš tiesų. Pasidarykime daugiau morkyčių. Pasimsim golden apple. Pasimsim medučio, jeigu mus užkerėtų netyčia. Pasidaro biskį daugiau morkykių. Nu ir gerai, turėtų užtekti. Da, prikabinu kelis kepsnius, jeigu čia būtų labai blogai. Gerai, tada mums reikės biskį blokų ką visą laiką. Koblestono, geriausias blokas pasaulyje. Skydą turim, nemirtingumą turim. Nu ir ką, galim keliauti, aš manau, ne? Tikėkimės nemirsim. Būtų labai gerai, kad nemirtume. Nenorėtų da numirti. Gerai, lėkim. Į pragariuką. Sveiki, šuniai. Dar žinokit, neuždėjau šito. Realiai tai tik šiandien video išėjo praeitas, tai aš filmuoju labai anksti šitą epizodą. Todėl nieks nepasikeitė, tiesiog parbėgau iš džiunglių ir susitvarkiau inventorių. Tai vat. Keliaujam. Nu gal dar įsimiegam, nežinau kam, nu bet tik to, įsimiegam. Kur Mickis? Nu gerai, įkalbėjot. Išsimiegam su Miciom, gausim kokį nors dalykėlį. Micijau, kelkis, man įdomu, ką tu išmesi. Murk, murk, man patinka, kai tu murki. Labą rytą, pasaulį. Nu, Mickiau, ką išmesi? O, triušio kojytį, ką visą laiką. Gerai, tai turi būk čia lovos. Turėsim dvi triušio kojas paušinam, labai gerai. Dabar reikia tik nemirt ir gauti tų suknistų paušinų. Galvoju, ar viską pasiėmiau. Fire resistance, turim batukų. Pasimsim golden armorą tenai, tai abiski dar kažko turiu, nu žodžiu, lėkim. Jaučiu, aš turiu paušiną fire resistance, tai galėsim tą pasimti. Nes blazai koleros labai mėgsta degyt. Šlepsi čia visokį, iškart pragarė baisumai. Gerai, mes pasiėmam, jaučiu, kad kelny. O, kad kelnytis labai susidėvėja mūsų. Mums reikės, gali prireikti grybo, gali prireikti šito. Ir aš dar bėgu iki namų greitai pasimti, žinokit, kelnytas auksinės, kitas baštos jau labai sulūžė, man po to gali jos nepadėti visai. Bet paskui, kai eisim į fortresą, mes jas realiai galėsim nusimti, bet ten nėra tų piglimų ar kaip tai jie vadinasi. Gerai, susimeistravim greitai kelnytas. Va tai va. Lemba, gali būti, kad aš jo, kažką čia turėjau, nu žodžiu, nesvarbu. Bet kelnytės ir pasikeisimės, kai eisim į fortresą, o ką. Dabar keliaujam. Davai ramunčikai, davai pienė, davai papulginai, tikiuosi, kada susitiksim kada nors gyvenime. Dabar tikiuosi, kada šiandien susitiksim. Ate pasaulį, viskas bus gerai iš tikimumis. Maldauju, Luka, nenumirk. Ok, ok. Fortresas turėtų būti kažkur toliau pabėgus tuneliuku. O kol bėgam tuneliuku, priminsiu paspausti laiką, užtrenumirti, jeigu to nepadarė, įsijungti varpelius, kad pamatytumėte video patys pirmi. Ir pračekinkit mano Facebooką, TikToką, Instagramą. Ačiū jums labai. O, labuka, aišku, tu čia išlindai. Iš mano kasinėjimo vietos tu čia išlindai. Nu gerai, prižiūrėk. Būtų gerai nežūti. Turim gerą lanką, turim, nu tokį šiaip savo kardą. Turim pikeksą. Tik reikia atsiminti, kur tas fortresas. Žinau, kad kažkur po šitą pusę turi būti. Čia maždaug to vietoje, kur mes pirmuose epizodėse su keuliai labai karėjavom. Nu tai maždaug tai ir bus. Tai te bus ir keulių, reikia turėti tą grybą pasiruoštus. Arba duosimės tom keuliam į sprandą, ką jau šio, kiek jos gali mus kankyti. Va jau kriuksį girdėjau. Turim to temą su savimi visą laiką dabar jau. Tai viskas turėtų būti gerai. Nu ir čia tikiuosi jau bus fortresas, taip? Atep klausiu. Kibaka netep. Nu tada biskį bėgam tada. Bet jis kažkur čia buvo arti, aš kiek pamenu. Nu va čia jau tikrai turi būti. Pasiutimas. Su enchantytu kardu? Da pasakyk, kad deimantinis. Auksinis. Nu gerai. Bet tai kur tas fortresas? Čia turėjo būti. Nu gerai, da bėgam tada tolyn. Va, fortresas. Ok, tai čia mums turi būti kažkur išėjimų, kas aš kaip pamenu. Ar ne čia? Turėjo būti ten, tikrai turėjo būti ten. Tai praeitą kartą, per kur mes įlidom į tą fortresą, aš norėčiau per tą patį įėjimą nueiti. Ai va, mūsų laiptukai. Tai čia gal viskas bus gerai. Bandom keliauti. O, keuliai. Eik iš čia. Nespėjau pavalgyti. Mažiukas ateina. Dingleliukas, dink iš čia tik tai. Va, supyko, tėda daužo, maladėt, daužykit visuos, daužykit tas keulės. O šitaip žakelė, lupat. Da, aš prarašysiu, čia mes visi labai kieti, jo. Bėgam greičiau, kur mūsų įėjimas po perku. Va, koblesonas gerai. Va, atsimina čia tą.
mūsų įėjimuką. Norėjau tau gal biskį elektros aš jau pasidaryti. Vietoj ko čia, vietoj grybo. Jau galim uždėti šitos kelnytės. Va, parkelį. O tai kad čia baigėsi mūsų įėjimas, tai per kur mes įlipom manąsyk. Ai va, koblestonu per šoną. Nu tai ir datys panašiai kažką darom jaučiu. Kylom. Labą dieną. Atėjau su taika ir ruošiuosi kariauti tik su blazais. Dabar reikia tuos blazus daras po perkūnais. Čia tai jau čia bus paratuštyti greičiausiai manau. Gal biški blogai, kad čia apšviečiau, tai dabar nesispauno tie skeletonai. Reikia susirinkti gal tos toršus. Tiesą pasakius, nežinau, link kur eiti, link viršaus ar link apačios labiau, gal link viršaus blazai turėtų būti. Girdėjau, kad dega kažkas, tai gal čia ir bus blazai kažkur. Girdžiu blazus, ale kurie. Blazai? Čia lava. Jie virš manęs. Kaptė užlipdama, nei laiptukų jokių, o va laiptukai. Ale, kad čia nelabai į blazus mane nuvedė. Ar reikia į kitą pusę užlipti kažką? Nu nieko, aš tada pasidarysiu pat savo laiptukus. Maždaug va taip kažkaip taip va. Tikimės dabar čia jie mūsų nesušaudys iš karto, labai supykę. Va, kvėpuoja. Va jisai, ai tai. Ir tas, nu ateik čia, man su tavim bus lengviau. Oi, oi, oi. Viskas gerai, jis nepalietė mūsų. Eik tu, kad liurbis, du hitai krito. Gerai, žiūrėkit, aš čia pasidedu torčą. Dabar. Va, blazas, šaus kažysai mane. Oi. Gerai, kaip čia padaryt dabar tvarkingai, kad būtų mums saugiai viską jį nužudyt. Tik ugnelį, liko blazo nebėra. Laiptukai. Pasikavojam, viskas gerai. Mums reiktų gal šildą užsidėti. Bet čia tik vienas blazas čia spawnerio nėra, vat. Tai man tada taip netinka, blazas, tu durnas. Kur tavo namai? Aliu, nu išlysk. Va tai va, nukrito. O, blazą gavom, jėga. Nu, realiai turim ko atėjom, bet būtų gerai gauti dar biškį daugiau blazų. Ir būtų gerai gal skeletonų daugiau gauti. Nu, žodžiu, keliavom toliau po portresą naršyti, gal rasim kap nors, ką nors. Reikus išmėti namus kažkap. Čia, na, mai, torčas, va. Va, te kažkoks pavneris. Kaži, blazų? Viskas dega, gali būt. O, nu, šitų tai mes nemėgstam. Sorry, bet aš tam turiu atsikratyt. Ir dabar būtų jūsų da, kiek čia prisidaugino. Pim. Nepataikiau. Pim. Nepataikiau. Pim, nu po perkūnais. Pim, pasakiau. Žinot ką užknisot. O kiek glaustono, ai tu savo čia lobis, klausyk, čia šitą tai reik susirinkt. Pirmą kartą matau tiek daug glaustono vienoje vietoje. Labai įdomi generacija. Endermenas laksto. Gerai, endermenas tai nieko toks. O, va, laba, mes tavęs kaip tik ir ieškojom, žinok. Kodėl tu neusidegi? Ai tu, kad tu liurbis. Kaulo jis man išmetė, nerei ma kaulo. Ma reikia tavo galvos. Jau čia būtų gerai su looting kardu, ne? Tada daugiau gal galvos gautume, ar kažką te veikia, nežinau, nesu įstikinęs. Ne žodžiu, einu pažiūrėti, kas tai per spavneriukas visų pirmiausia. Čia labai spontanukas. O, kiek padavė, tai ko jūs iš karto neatsikėlėt? Ui. Au! Nieko, viskas gerai, viskas svylom. Bet tai ką duoda jie? Žiūrėkit, va taip mes jūs pagausim po vieną. Ui. Piu. Piu. Vienas krito. Piu. Antras krito. Nežinau, kiek ten jų likę, bet čia viskas dega. Va, vien čia. Piu. Reikia aptverti dabar šitą spawnerį greičiau. Opa. Parkelį. Kiek turim blazų? Du. Oi! Tu kaip tu čia te pats radai? Nu, realiai, aš irgi galiu pasišaudyti. Tave padegti negalim su savo strėlėm, o tu tepdegi liurbi. Bet aš apdėjau, tai kodėl jie vis tiek spawninasi. O davė blazą? Nedavė. Nu, klausyk. Reik morkutę sutaškyti. Niam. Ten blazas lavoj čilina. Stupid. Nu, da bus blazų. A jau baigėsi. Erelebimai. Va tevo. O kas čia? Įėjimukas da koksai? Čia tai papūlėm dabar. Mirkšlykštynė. Ale tai nedarai, to armorai labai geri, ma, čia viskas labai mažai damage'o daro. Ai, kaip svylo. Nieko, viskas gerai, čia labukiai. Labukiai nedomina mūsų. Nu tai turbūt kiba, kad viskas, turim du blazus. Reikės dabar tik tai išmok daryti viską, visokius fire resistance'us ir taip toliau. Bet norėčiau aš dar visai tų blazų pasimti iš tiesų. Būt smagiau pareit su keliais. O ne su dviem. Keletonų iš vis beveik nebūta. Nu va, blazukas yra. Jau duosimės tam blazukui dabar. Prisidengiam kaip per cesą. Hup. Headshot. Hup. Nepataikiau. Hup. Nu va. Išmetė blazą. Neišmetė. Ale tai kokį lievį. Kodiniai. Vat kap tu te atsiradai. Mirk. Numiru. Išmetė blazą. Vat. Čia ta kelis dar. Fortreso. Čia kaip da kažkur yra tas. Dalykėlis. A ten skeletonas? Endermenas te. Tai Marija. O, išmetė. Nu gerai, jau trys geriau. Nepatinka man, kad čia pigmenai vaikšto. Jeigu ateitų tie kiti pigmenai, gali supykti, kad aš be auksinių dalykėlių. Gerai, dabar varom namučio jaučiu. Pasižiūrėsim, kaip te daryti su tuos paušinais bašteliai. Tai labai senai jau daręs tokį dalyką, kaip paušinai. Ne, neatsinu, kad pasigamyta paušinų stalą iš tiesų. Gerai, galima auti savo kelnytės atgal. Susirenkam toršus, kad kitas kybrastume skeletonų daugiau. Nu bet tai klausyk. Jaučiu, kad mum gaut tų skeletonų galvų, tai reikės tikrai looting ardo, bo čia bus kitap sunku labai. Žinokit, neatsimenu kur namai. Mažu čia. O jo, va, koblestonas mūsų. Tikrai neprisiplaut. Reik pastrikti ir žiūrėk, mes jau namie. Žiūrėkit, aš medžio viduj.
Geras. Ir girdžiu tos šlykščios keulės. Dabar jeigu neklystu, tai mūsų... Va, te laiptukai. Jezu. Ne... Žiauriai sugandau, maniau, kad keuliai. Čia visai kitas užlipimas negu atėjom, nu bet nieko, man tinka, man tinka. Gerai, aš gal tada užperiu kabu, viskas. Čia jau šiam namučiu. Namu. Sveikas pasauli, visgi sugrįžome. Vėl naktis, nu labai gerai. Bus proga išsimiegoti su katuku. Katukai, I don't gold, tep. Magiausias dalykas Minecraft'e, miegoti su kate. Na, kur jis dingęs jau? Vat, stok biškį. Palau, tai išmetei kažką? Kokį daikčiuką, įdomu. Ar aš jau paėmiau gal? Na, kažkur tu tebai nuleikęs. Žinot, kas atsitiko, mano papugėliai. O va, išmetei, ką čia išmetei? Dažų baltų. Nu gerai. Ai ne, čia membrana. Vat, nu žodžiu. Žinokit, mano papugėliai išmoko atkartot kyperio garsus. Bėgu iš džiunglių, bėgu, girdžiu, pss, jau kaip įsigandau, atsisuku šitą seidį. Po to darė vandens zombio garsus, tai jis bus prie šanų, išmoks lot, tegu loja, ką žinau. Apsimėtom greit daikčiukus, blazai bus paušenam, tep. Gerai, dabar mum reikės blazo ir aš tepytariu, kad mum gali reikėti akmens lygtai sakant. Su akmeniu darydavosi tas tendas akaptėjas. Pažiūrim, ką galim padaryti, nieko negalim padaryti, nu gerai. Žinot, ką aš teisokai, nu pasigulyt bus greičiau. Reikia blazo ir bet kokio akmens, bet kokio, tai net koblestonas kažkai tinka, pabandom. 1, 2, 3. Brr. Vapa. Bet jis kitoj patru. Ačiū tiek šapekas, tiksliai, durnėlis. Gerai, tai dedam savo staliuką laikinai va čia kažkur. Nu, tada čia va. Okei, dabar tik tai reikės išmokti į paušinus, ba šito tai tikrai nemokam. Bet aš galvoju šitą reikaliuką pasilik gal streamui, bus viski smagiau streamyt. Nu, bet streamom reikaliukų mes tep čia turim milijoną. Nu, nežinau, galim pabandyti kažką išvirt. Einu į Wikipediją, pažiūrėsiu, ką čia galim pasigamyti. O, galim padaryti, kad po vandeniu eitų kvėpuot. Tai čia labai puikus dalykėlis būtų, aš taip galvoju. Mums reikės buteliuko su vandenuku ir pufferfišo, o tokių mes turim tikrai labai gerai. Tai bus galima gal pagaliau nuvaryti tas visas vandens šventyklas apnaršyti. Tai mažu kitą epizodą turiu simsim vandenuku. Paprašyčiau, labai gerai. Na kągi, išvirsime savo patį pirmąjį paušiną, kuris bus deguonis po vandeniu. Akvalangas. Nu va, uai, ne tas dalykas, va. Gerai, čia dedam buteliuką, čia dedam pufferfišą. Nieko nevyksta. Čia gal, kažkaip per garsas buvo. Jau čia papūginas durniuoja. Gerai, ne taip veikia kažkas, local. Aš nieko nepadariau, kodėl duodė achievementą man. Nu nesuprantu aš, kodėl te pyra ir kodėl man neveikia čia niekas. Mažu, čia reikia būtinai kažką įdėti, ko čia jam reikia ugnies, kaži. Supratau, tai visgi mums reikia ugnies ir būtų gerai, kad vienu metu darytume iš karto kelis buteliukus. Tai mums reikės iš čia gausimą ugnį, tada mums dar reikės ir atstauno vieno kažkodėl, reikės dar... Kažko dar reikėjo. Ne dar vartų. Ale tai karačio mes jau turim atėpį. O turim, bet jų reikės užauginti, jie pasibaigs, tai bus jau tada nelabai gerai. Gerai, tai žodžiu, varom greitai, pasiėmam daugiau vandenuko į buteliukus, pasigamysim savo water breedingą, o tada varysim kažkur pasodyti ne dar vartų, nes mums jų reikės jau dabar. Gerai, dedam, pirmiausia, mačiau, nu gerai, tai mums pirmą reikia ugnį gaunam maždaug taip, jo, okei, du gaunam. Įdedam vieną čia, užsipildo kuras mūsų turbūt. Dedam bonkutę su vandeniu. Neder vartą pirmą. Kažkas tada gausi čia, nežinau kas. Palaukime biskutį. Na ir kažkas atsitiko. Tiesiog no effect. Nu gerai. Dabar dedam pufferfišą, jeigu teisingai suprantu. Teisingai, ba kažkas vyksta. Svarbu vyksta. Va, 3 minutės. Dabar jeigu dedu šitą, turėtų jis pasilgint laikas, jeigu gerai suprantu. Nagi ir... 8 minutės tu juokauji, čia belie kiek daug. Gerai, tai pasidam šitus paušinus ir varom vieną išbandysim. Nors ką mum jį išbandyti iš tikrųjų, ką mes te rasim gero po to vandeniu. Jau ką varysim tų pilių, tada ir naudosim. Gerai, varom pasodyti nedarvartų kažkur. Mums reikės soul sando, gaila, kad tik 7 turim. Ir pačių nedarvartų. Jie turi aukti, kiek žinau, kažkur tamsoj. Tai aš taip galvoju, da kol tas namas mums stovi biskį, tada tas biskį galima būti naudingas. Lėkiam į sklepą tam būsų, kurį čia ištaškė, ir aš ištaškiau, ir villageriai ištaškė, ir čia daug kas ištaškė. Nurenkam visus torčius. Kad būtų tamsu. Tikėkimės nesispaunin čia kokie durniai. Ir tada turėtų čia viskas mums gražiai aukti. Va, tep. Ir dabar neder vartai. Va, tegu auga. Bent jau biskį kažkas auga. Nes aš paskui galvoju persikelti tuos nedar vartus į apačią augyti. Čia vis tiek pasidarysim po žemę daug visokų dalykėlių, aš taip galvoju. Nu žinot ką, gerai. Atsimnat bitukę, vandens bitukę. Lėksim link jos, ten yra vandens ta pilis kažkokia. Pabandysim mes nenumir prieš tos zombius vandens. Išgersim vieną butelaitį į paušino. Prabandysim kaptui, ką čia nuvirėm šį kartą. Prisvirėm kokio samagono, dabar žiūrėsim, kas čia bus. Mum reiktų valties, bet ne, mum valties nereikia. Mum reikia tik grįžti namo pasimt batukus ledinius. Tep, lediniai batukai valdo.
Čia, ką žinom kokį gyvūnėlį į kelionę, bet ten po vandeniu bus sudėtinga. Nu gal pabūkite tą gyvūnėlį už čia. Lamukė ant to tiltuko visą čia gyvenimą kimarija. Bet nieko jai patinka. Ramu, gražu. Čia, skuodžiam. Ilsėkis ramybėj vandens bitukė. Marom už tave atkeršyti tiems vandens blogiečiams. O žiūrėkit, mes jau čia kažką turim. Bet čia jau būsiu buvęs, taip galvoju. Jo, buvau jau čia. Mums reikia leikti naisę prie to kaimuko pirmo savo. Nu ne pirmo, bet to gero kaimuko. Aina sauda bama reikia krantą, ba negaliu panaudoti batukų efektų. Mažu išėjus step kap nors pim. Neužtenka. Dar reikia porą blokelių. Viens ir du. Labai puiku. Ida susirimavo. Va, pim. Viskas dabar turi veikti. Ok, tvarkėlį. Nu kodėl mes visą laiką išinam į kelionės per vakarą. Kas čia per nesąmonį? Žiūrėkit, mėnulis po vandeniu. Pablūdės mėnulis visai. Nesu įstiginęs ar geru maršrutu aš bėgu, bet turėtų būti viskas gerai. Tas kamelis te kažkur turėtų būti, aš tikiuosi. Ir greičiausiai dar sustosim šitie nusnaus biskutį. Temsta. Ok, tai čiūčialiulė tada. Čiūčialiulė. Žinokit, galimai, kad aš bėgu biskį ne į tą pusę. Tas kaimelis gali būti už šito kalno kažkur. Nu, bet biskį pabėgu, pažiūrėsiu, kas čia bus. Jau, kibo biskį ne čia atbėgom. Nu, nebent vate. Na, pamanau, na, čia turėtų būti kaimelio sala, o čia turėtų būti vėžlių sala, jeigu viskas te pagal planą. O čia vat kažkur turėtų būti tas lūtas, kurio mes te niekad nepaėmėm. O biskį durneliai buvom, biskį sunku mums te buvo. Oro trūkumėlis. Ne, žinokit, kibo, kad aš čia visai ne čia lekiu. Tokia nujauta kuždama. Nujauti. Eiliai nujautukiai. Ne, visai ne čia. Vienu žodžiu, sukam jis tada. O, ba, žiūrėkit, šitas laivas jau, kurį kažkada buvom radę. Lamukiai stovi visų gražumu. Nu, matė, patrodo, kad čia kažkur turėtų būti tas kaimelis, tik aš iš kitos pusės atėjau. Užlipkime, pažiūrėkime, ar aš teisus ar nelabai. Nes grinai tepos atrodo, kad va čia ta vieta, kur tas kaimelis galėtų būti. Čia lyg ir va kažkas tokio, kaip tie arkliai, tai sukausi kažkuriame epizode. Tik nesu įstiginęs ar bėgti į tą pusę ar į tą pusę. Ne, turbūt net čia. Kas čia žiba. Va, kiba šit čia ir bus. O, vežliai. Jo, šit čia ir bus. Labai gerai, žinokit, jau bėgiojom, tai labai ilgai, net vakaras atėjo. Gerai, tai lakam savo viraliuką ir neriam gilyn. Delfinas. Mačiau delfino reikia sušerti žuvytę, kad jis rodytų. Ir aš greičiau plaukiu dėl delfino. Kiek čia jūsų pabudo daug. Gerai, mane domina tik lobis pakolkas. Ką gero čia turime? Šiaudų ir meškeriai. O, nu gerai, pasimu tuos šiaudus ir auksą jaučiu pasimu. Tai viskas, tik tiek turėti užima. Baisus garsai, nemeluosiu, tikrai baisus. Nieko čia. Labas delfinėlį. Gal neturiu žuvų keisiokius. Kas čia buvo? Kap jūs drįsta, dinkit iš čia. Te tik tais. O, kiek čia jūsų daug. O, gerai, va, jezau, paėmėjau šiaudų su pyko. Maukit iš čia tik tai, liurbėjų. Padegsiu aš jūs po vandeniu. Jo, žinosit, ką reiškia. Va, teba. Don't mess with me. Prigargaliuosit patys tam savo vandenį, tam savo prūdę. Viskas. Ramuma. O, da, čia kažkas yra. Nu, da, nenerkim čia pažiūrėti, kas čia geru. Reikės varytis į mėgų mažų į kaimuką. Bet šitą čestą kibą būsim paėmę mes jau. Rotinam plešas. Nu, gerai, davinai dėsiu. O, palaukit, o kas čia? Nu, čia įdomus tokius. Davinas šias, aš to nemačiau. Nu, turim tokią meškelę, ale vis tiek prikabysiu. Lievokit, jie lūtai čia šį sykį. Dar čia kažkas yra. Aik tu savo, kiek net nemačiau, kad čia yra, kap čia įeit, įleiskit, nieko čia, nei čia šiaip statinukas koks, bent čia po graveliu gal slėpėsi kažkas, niek čia nesislėpė. Nu ir gerai tada, kylom į paviršių ir varom miegot. Ačiū delfinėlei už pagalbą, o mes čia įsimiegosim prie kaimuko, čia mūsų villagerių tėviškiai. O kas te žibėjo, mačiau, kad kažkas žibėjo, mažu lavukį kokia tik tai, nu galim nuleik paveizit, kas te gero. Jo, lavukį čia švieti, nieko gero, nu tai ką, aš jau šiam namo tada. Išbandim savo. Žiūrėkit, paliečiau su ledu ir sukrito. Kokis pastai čia? Aiktų savo, kokis pastai. Paisu. Atsargiai vežlyčio, čia pastų yra. Bitukė! Ole! Davina vandens bitį. Nu čia bičių rajonas grinai. Oba, žiūrėkit, portalas, da mažu šito būsim neišnaršė. Nu, kas geresnių. O, čia stukas yra labai gerai. Kas čia stuki? Čiūpėlė. Fotripu. Aiktų savo, kad būtų gerai, kad eitų uždėti ant kitokių batų šitą. Nu, pasimsiu, nežinau kam. Nu, irgi pragarė pravers kelnytis ir spari čaržai. Labai gerai, labai puikiai. Nu, paimu tą galėsim gal nuimti ant šantą, nežinau, bus matyti. Tai jaučiu, žinau, kad gal čia ir užbaigsiu šitą epizodą. O, kokia uola baisi. Ačiū labai tais, kad žiūrėjot, nepamirštum įvertinti šito video, užsiprenumeruom, jeigu to nepadarė. Įsijungiam varpelius, kad pamatytumėte mano video patys pirmi, pračekinam mano Facebooką, TikToką ir Instagramą ir visada iki greito. Yeah. Yeah.